Sveiki, gyvi mėly mano, su jumis laida apie informacinės technologijas ir ne tik IT+. Tikiuosi, visi žiūrėjote tiesioginę Login 213 transliaciją iš Litexpo parodų rūmų. Nu, tiems, kuriems nepavyko arba norite prisiminti, paruošėme geriausių ir įdomiausių pokalbio akimirkas. Taip ten pamatysite ir išskirtinę spaudos konferenciją su Steve Wozniak. Taip pat jūsų laukia interneto įdomybės, bei žinoma, aktualiausias naujienas trumpai. Nieko nelaukia, pradėkime laidą. Jei dar kas neskaitėte šio šedevro, tai pirmin. Linkomanijos įkūrėjas Kęstutis Ervanas parašė atvirą laišką Lanva nariams, siūlydamas savo kandidatūrą į organizacijos vadovus. Citata iš laiško. Jūs tik pagalvokite, ašgi esu puikus kandidatas būti antipiratinės organizacijos bosas Lietuvoje. Aš puikiai išmanau piratinės produkcijos platinimo kelius nuo A iki Z. Turiu virš 10 metų patirtį dirbant su tokio tipo projektais. Išmanau naujausias technologijas ir interneto veikimo ypatumus. Žinau, kodėl vienur ar kitur padarius kratą, nieko nerandama ir kaip rasti. Lanva kol kas atsakymo nedavė. Australijos policija sulaikė programišių grupės Lulzek lyderį, 24 metų informacinių technologijų kompanijos darbuotoją. Programišiui gresia iki 10 metų laisvės atėmimo. Vyras buvo sulaikytas darbe, kai įsiprovė duomenų bazę, kur buvo saugomi slapti kompanijos klientų, tarp jų ir valstybinių struktūrų duomenys. Lulzek, anonimus programišių grupės atšaka, pagarsėjo kibernetinėmis atakomis prieš CGV ir JAV kongresą. Taip pat didelės korporacijos, tokios kaip Sony Pictures, 20th Century Fox ir Nintendo. Pastaruoju metu Apple akcijų kainos krenta ir ši kompanija nesukuria nieko ypatingo, todėl pasklido gandai, kad Apple ruošiasi keisti savo vadovą. Tačiau pats Timas Kukas padėtis nedramatizuoja. Nors gandu apie jo tariamai įpėdinį komentuoti nepanoro, tačiau į sulėtėjusi kompanijos augimą reaguoja ramiai. Kol kas Apple akcijų vertė krito žemiau $400 ribos. Timui Kukui tiesa yra ir kitų darbų. Jis aukcione už $50,000 siūlo įsigyti nuo pusvalandžio iki valandos trukmės pokalbį su juo Apple būstinėje Kupertine, Kalifornijoje. Gauti pinigai bus skirti labdarai. Tiesa, kol kas didžiausia pasiūlyta suma aukcione – 10 tūkstančių. Ir dėl pokalbio su šiuo žmogumi varžosi vos 9 internautai. Dar vienas užfiksuotas YouTube rekordas. Daugiausiai vieno klipo peržiūrų per dieną. Kas kitas, jeigu nesai, Gentleman, 38 milijonai peržiūrų vien per balandžio 14 dieną. Nokia balandžio 28 dieną šį sekmadienį ruošiasi pristatyti Windows Phone 8 telefoną su QWERTY klaviatūra. Tačiau yra ir dar Nokia naujienų. Jau praėjusią savaitę Lietuvoje pradėta oficiali aukščiausios klasės Nokia išmanio telefono Lumia 920 prekyba. Būtent sėkmingiausias Nokia modelis su Windows Phone operacinė sistema. Microsoft oficialiai patvirtino Xbox renginio datą – gegužės 21. Nebejojama, kad Microsoft renginio metu pristatys naujos kartos Xbox konsolę. Nors daugelis detalių bus atskleista būtent tą gegužės antradienį, Microsoft primena nepamiršti po to vyksančios E3 213 parodos, kurioje sužinosime daugiau apie žaidimus, pritaikytus būtent naujajam Xbox. Taigi tiems, kurie nežiūrėjote tiesioginės Login transliacijos, tai reiškia ir negidėjote puikių mūsų pokalbių. Mes atrinkome jums geriausias ir įdomiausias temas. Nuo to, ar programuotojas gali uždirbti 250 000? Iki kokių žaidimų žaidžia Steve'as Wozniakas? Ar tikrai yra išpūstas tas programuotojo darbo užmokesčio burbulas? IT rinka šiuo metu išgyvena aukso amžių. Įmonės turi daug darbo ir įmonės sukuria daug darbo vietų. Ir programuotojai šiuo metu turi didžiulę paklausą. O mes turim tiek programuotojų? Mes tiek programuotojų neturime. Ir mums programuotojai pradeda trūkti ir mes tuoj išgyvensime tą laiką, kada mes turėsime spręsti šitą klausimą. Ir veikiausiai jį reikės spręsti, įsivežant naujus darbuotojus iš kitų šalių. Daug programuotojai dirba freelanceriais. Ir visok freelancinai ir dirba patys savo, teikdami paslaugas įmonėms dažnai ne Lietuvoje ir nenori eiti samdytis. Aukštosios mokyklos tiek daug programuotojų neišugdo, kiek mums reikia. Žinoma, tie, kurie turi tvirtą pagrindą ir kurie yra programuotojai ypatingai aukštos kvalifikacijos, aišku, jie yra patys paklausiausi. Bet tie programuotojai, kurie yra ir patys išmokti ir gali padaryti darbus, kurios kvalifikacijos jiems visiškai yra gana, jie taip pat turi darbo ir darbo nemažai. Tai nėra taip, kad programuotojai būtina turėti diplomą? Manau,
kad ne. Tai yra tas rytis, kur savo moksliškumas taip pat yra vertinamas. Kai kuriais atvejais taip gali būti, kad įmonė gali pasisamdyti programuotoją ir jam mokės daugiau nei IT vadovui. Kodėl? Todėl, kad nėra ką daryti. Turi būti sukurtas produktas. Ir jeigu tą produktą gali sukurti programuotojas, kuris yra tos ypatingai aukštos kvalifikacijos ir jo darbo užmokestis rinkoje yra toksai, nes mums viską, mes viską turime pasiūlos ir paklausos būdų. Jeigu mes turime tokią didžiulę paklausą, o pasiūla darbuotojų yra tokia menka, tenka sumokėti ir labai aukštą kainą. Pradėkime nuo to, kas yra tas protingas namas, kas yra smart? Protingas namas yra automatizavimo sistema, sujungianti visus namo procesus į vieną visumą. Palengvina valdymą, sukuria estetikos jausmą, komfortą, saugumą ir patogumą. Pasaulio vietos. Ką aš galiu valdyti savo namuose? Visus procesus, šildymą, vėdinimą, apšvietimą, laistymą, visus buities prietaisus, nežinau, sukurti šviesos scenas, kai pas tave užėjo draugai išgerti vyno, ar tavo sūnų švenčia gimtadienį. Tai viskas yra programuojama, tą prie to mes dirbame. Ir kitas klausimas, visi ir ypatingai šiandien labai daug buvo kalbėjama apie mobiliasias technologijas ir jų panaudojimą. Ar jos susijusios ir su smart house technologija? Taip, be abejo, jeigu yra smart telefonai, smartfonai, tai yra smart namai. Taip, iš mobiliaisiais įrenginiais galima valdyti tiek namus, tiek savo finansinius atsiskaitimus ar ką nori. Tai mūsų integravimas visų mobiliųjų sprendimų į namus, tai yra viena iš mūsų pagrindė užduočių šiandieną. Gal galit pateikti pavyzdį? Nu, pavyzdžiui, kas man būtų patogu, kaip man būtų patogu valdyti savo namus mobiliuoju įrenginiu? Tarkim, užsibuvote šiandieną logino konferencijoje, planuojate grįžti vėliau negu priklauso, o jūsų augintinis jau bus suvalgęs visą ėdalą. Tai jūs mobiliu telefonu galite jį pašerti. Kaip? Ir pastatoma speciali išmanioji šeryklė ir jūs telefono vienu paspaudimu jam galite išberti, kad ir 400 gramų ėdalo ir jisai bus patenkintas ir jūs jausitės ramus. Paaiškinkime mūsų žiūrovams, kas yra tos asistuojančios technologijos. Na, tu labai protingai viską pasakėjai. Tai technologijos leidžiančiams žmonėms su negale, jo dar nevaldo nei rankų, nei kojų, valdyti, dirbti su kompiuteriu, nenaudojant tų pačių rankų ir kojų. Tiesiog, o kaip jie jas valdo? Paprasčiausiai, jeigu žmogus dar gali valdyti savo viršutinius veido raumenis, sakykime, akis, jis gali valdymo komandas kompiuteriui uždavinėti būtent akimis. Tam reikia visiškai nedaug, bet tai leidžia žmogui pasijusti labai kitokiu. Ir tarkim, ar jau buvote sukūrę tokių technologijų, kurias pritaikėte konkrečiam žmogui? Mes jo, aš kaip iš Kauno technologijos instituto šitą temą jau dirbu kokius 6 metus ir ne vieną kartą man teko sutikti žmonėms su negale ir jiems leisdavo testuotis. Pabėlė, kadangi tie prototipai buvo vienetiniai, su sunkia širdim aš juos atimdavau iš jų ir prižadėdavau, kad padarysiu geresnį ir tada, kai jau bus komercinis variantas, jie pirmieji gausi. Kokias technologijas jūs norėtumėte sukurti kasdieniam naudojimui? Kasdieniam norėčiau sukurti šviesos jungiklį, kurį užtektų pasižiūrėti, bet tu gali įjungti jį, arba įjung šviesą, arba išjung šviesą. Šiandien atnešėte parodyti kai kuriuos savo išradimus. Taip, aš dirbau iš šaudu. Tai prašyčiau, nuo ko pradėsime? Čia yra prototipas, žvilgsnio sekimo sistema, kaip matote, yra dvi mažos videokameros. Aha, viena, čia ir čia yra videokamera. Jo, viena filmuoja scenos vaizdą, nesvarbu, kur aplinkos vaizdą, o kita yra nukreipta į vartotojo akį. Būtent jis filmuoja, registruoja žmogaus akies judesius ir iš tų kadrų, kur gauna, išskaičiuoja žiūros tašką, kur žmogus žiūri. Tau reikia paspausti kažkokį mygtuką, tu pasižiūri tą mygtuką,
kursorius peliukas atsistoja ant to mygtuko automatiškai, labai greitai, labai staigiai. Ir tau belieka tik tai arba ilgai žiūrėti tam tikrą laiką, arba užmerkti akį. Ir tas mygtukas pasispaudžia. O jeigu double click arba dešinysis pelės klavišas, ką man daryti tada? Dar vienas kamerėlės, kad tarkim, dešinio peliuko paspaudimą. Visa sistema atrodys va šitai. Gal biškis turėsime rankinėlę, kad įtilptų. Tai visa tai, kas yra čia, bus čia. Bet čia dar reikia prijungti kompiuterio. O čia bus ir kompiuteris. Šitoj vietoj. Tai bus rankinėlės turėsime. Tai patiškai panašu kaip Google Glass'as. Tos technologijos tai nėra kosmosas. Ir tas technologijas galima taikyti įvairiose srityse. Ir manau, tos technologijos bus mūsų ateities komunikacijos. Dirbant su, nesvarbu, ar tai būtų kompiuteris, ar tai būtų kažkoks eilinis buities daiktas. I still play games, but I focus on games that are more like logic and simple rules, like card games or Tetris. The one-player shooter games where you have to be fast in an analog sense, joysticks and controls. I'm so bad compared to the kids, I won't even try. I actually don't try to pay any attention. I never ask key insiders at Apple for any information about what's coming up. I don't want to know, because I think the secrecy about products and hitting people with the shock of, oh my gosh, I never thought that was coming, is A, important competitively, and B, important from a marketing point of view. So I can't guess any more than you can. You read the same articles I do, ideas of Apple TV displays, the 4K displays, at an affordable cost, I think it's going to be a huge market. Makes sense to me that Apple belongs there. Ideas of watches. I usually wear an iPod Nano when I'm on airplane for music. And I like shuffling through the menu of just the little iPod so much, I think I wish this were a small little iPhone or somehow connected to the internet so that I can even ask it questions by voice. And so there are a lot of areas for wearable technology. Even Google Glasses might be one of the a big hit and a big fit. I can't judge it till I have it myself and tell you that it really does work well and it's really got usefulness that's worth it. It's got to be worth whatever it costs. People at first stick with liking to text a lot and not using voice everywhere I go. I'm one of the few that uses it almost all the time, but very often in the past I've noticed that things that feel good and simple to me, they feel like I'm not using my brain and I'm not thinking as much. Those are the things that eventually, that's the way the world goes. We almost always like things easier. So I would expect voice to become more and more common and eventually demanded. Yeah, absolutely. Taip pat būtinai turiu paminėti, kad jau nuo kitos savaitės apsilankę puslapyje scena.lt rasite ir galėsite pasižiūrėti visus Login 213 pagrindinėje salėje vykusius pranešimus. Ir apie abu Steve'us, ir apie vienpusę kelionę į Marsą. Na, o dabar metas įdomybėms. Jauna ir kol kas nedidelė, bet labai ambicinga produktą sukūrusi IT kompanija Leap Motion pranešė, jog sudarė sutartį su Hewlett Packard. Šis sutartis reiškia, jog Leap Motion judesių davikliai bus diegiami į naujus HP kompiuterius. Pasaulis apie Leap Motion sužinojo po to, kai kompanijos inžinieriai pristatė perspektyvę ir savo nišoje išsiskiriančią technologiją, leidžiančią kompiuterius valdyti judesių pagalbą. Skirtingai nei garsioji Microsoft Kinect sistema, Leap Motion technologija sukurta judesiais valdyti kompiuterį esant nedidelio atstumo nuo ekrano. Be to, jį veikia žymiai tiksliau ir greičiau, o naudojamas valdiklis yra labai simpatiško dydžio. Šiuo metu Leap Motion yra skūrusi nedidelį maždaug 8 cm ilgio ir poros cm pločio išorinį valdiklį, kuris jungiasi į USB lizdą ir fiksuoja vartotojo rankų ir pirštų judesius. Speciali programinė vartotojo sąsaja leidžia judesiais valdyti biuro programas, žaisti kompiuterinius žaidimus, dirbti su projektavimo programomis bei kurti trimačius objektus. Kompanija MBNF yra žinoma dėl savo itin inovatyvių ir dažnai netradicinių laikrodžių dizaino, tačiau dabar jie nuėjo truputėlį į kitą pusę. Dizaineriai pristatė muzikinę dėžutę,
kurie atrodo kaip laiko mašinos ir hidroplano hibridas. Tačiau ne tik jos dizainas įsimenantis techninę pusę, taip pat stebinantį. Kiekvienas žalvario cilindras groja tris skirtingas 35 sekundžių melodijas iš dainų, tokių kaip Star Wars pagrindinės temos Smoke on the Water, Another Brick in the Wall ar Imagine. Kiekvienas cilindras turi maždaug 1500 mažų smeigtukų, kurie braukia per metalinės šukas, kurios gali išgauti 72 skirtingas natas. Tokių muzikinių dėžučių bus pagiminta vos 66 ir kainuos po beveik 15 tūkstančių dolerių. Ar teko dviračiu išsiruošti į ilgesnę kelionę? Juk dažnai ir savo mobiliuoju telefonu naudojamės kaip GPS įrenginiu. O tada susidurime su kita problema. O kur tą nuolatos naudojamą telefoną pakrauti? Išeiti mums siūlo Siva Cycles su savo įrenginiu Atom. Tai nedidelis prietaisas, kuris pritaisomas prie jūsų dviračio ir paverčia jūsų sukuriamą dviračio mechaninę energiją į elektros energiją. Panašiai kaip žirkėnas besisukdamas rate uždega lemputę. Pavyzdžiui, iPhone'ui pakrauti 1% jums reikės minti maždaug 2 minutės. Nors man telefono dėklo sugrįžimas vis dar nepatinka, o bet tačiau kai kurie jų pasirodo gali išgelbėti gyvybę. Būtent taip pristatomas šis iPhone išmaniesiams telefonams skirtas dėklas, kuriame yra įtaisytas pavojų švilpukas. Pavadinimu The Who. Pats dėklas apsaugo telefoną, o garsus švilpukas, veikiantis ir tada į telefonas yra išjungtas, veikia kaip pagalbos, pavojus ar dėmesio atkreipimo priemonė. Huhu! Tiek šį kartą, mėly mano. Visas IT Plus laidas galite rasti apsilankę portale 5.tv, 5.tv paskyroje YouTube ar IT Plus paskyroje Facebook'e. Su jumis buvo Ruta, čia IT Plus ir iki pasimatymo, mėlėjai.